Biopet, vardant tikros draugystės. Sveiki, mėlyjei. Na, kągi, mes praeitoj laidoj matėm apie pačius mažiausius šunelius kalbėjom. Tiesą sakant, aš vėlgi visada noriu jums padėkoti už tai, kad jūs man skambinat ir už savo užduotus klausimus. Kuo galiu, tuo padedu. Atsakau aš jums tuos klausimus. Manau, kad mes tikrai vėl tai laiko neleidžiam. O šiandien, kadangi vėl taip įvyko, kad gavau tokių duomenų, kad bus balandžio paroda. Taigi šiandien nori, nenori, teko vėl mums susitikti su balandžio klubo pirmininku Rimantu Beneta. Ir šiandien mes pakalbėsime apie būtent lietuviškų balandžių veislės. Nes tikrai aš jau vien telefono nepaėgiu visko atsakyti jūsų rūpimus klausimus. Ir tikrai susidomėjimas pasidarė didžiulis. Vis dėlto šiandien mes ir kalbėsim apie balandžius ir apie tai, kas vyks mūsų Šiaulių mieste. Sveikas, labai malonu tave vėl matyti, reiškia, po visų parodų didžiųjų, kuri vyko Šiauliuose. Reikalas tas, kad gavau tokių domenų ir žinių, kad, reiškia, bus vėl paroda. Ir po tos parodos, kas buvo anksčiau, reiškia, gavau labai daug klausimų ir žmonės tiesiog jau po parodos ir laidos metu, reiškia, žmonės skambina ir klausia, kada ta paroda vyksta, ar mes galim ją nueiti, reiškia, vis dėlto informacijos trūksta. Nėra taip, kad žmonės iš anksto sužinotų, todėl aš ir nutariau šiandien tave aplankyti ir pasinaudojęs progą tiesiog pakalbėti apie lietuviškas veislės balandžio, kurios yra tikrai lietuviškos veislės, tu vis tiek daugiau žinai apie viską. Taigi, kas liečia parodą? Norėčiau, kad tu išsamiau mūsų žiūrovams pasakytum, kada ta paroda bus ir kokiu tikslu jinai rengiama vėlgi. Vasario 11 dieną, šeštadienis, paroda bus atidaroma 10 valandą iki 18 valandos. Ši paroda yra dauguma bus paprastai liaudžiai, kurie myli gamtą, myli gyvius, balandininkam. Tiek toks didelis susidomėjimas, tiek skambučių, tiek žmonių prašymų, ar galima, nespėjom pamatyti, norisi pasižiūrėti, pasidomėti, vis tiek norisi pamatyti balandžių. Kadangi dar buvo ančių, papūgų, tai liaudis ant tiek nori, kad dar įvairesnė ir daugiau tų visokių paukščių būtų. Tai todėl vėl nusprendėm dar vat padaryti tokią paprastesnę parodą paprastai liaudžiai. Tai tu parodoj, kiek supratau, tai gal net nebus jokių nei teisėjų, nei vertinimų, nieko. Ten tiesiog žmonėm pasigrožėti, pabūti, pasidžiaugti balandžiais. Vis dėlto tai bus ir teisėjų kažkokie, tai kviečiatės iš kur tai. Ko gero, jeigu ir vertinsim, tai mes patys esam kaip teisėjai, kadangi mes balandžius laikom, mes tą supratimą turim ir jeigu nuspręsim vertinsim. Bet taip, kad kategoriškai, kad dabar iš karto, kad vertinti, mes dar nenusprendėm. Čia būtų taip, žinoma, žmonės atvažiuos, mes jos pagersim, ten diplomą, gairelę, ten kažką, tai vis tiek žmogų reikia gerbti, kažką žmogus atvažiavęs, jį vis tiek priimti svečią, nors kažkas, sakykim, kaip dabar, sakykim, kavą pavaišinti, tai mes diplomas, gairelę, nu kažką tai simboliškai. Aišku, sakyk, dabar ta paroda, kuri vyks vasario 11 dieną, kaip minėjai, reiškia, jinai bus mokama paroda, ar tai bus, sakykim, galėtų sudalyvauti, sakykim, tiesiog mokytojai, mokyklų vaikus paorganizuotų, atvesti ekskursijas kažkokias. Tai, tarp kitko, taip parodoj man buvo labai malonu, aš mačiau iš kai kurių mokyklų mokytojas atvedė, reiškia, vaikus ir jie ten labai tikrai buvo didelis susidomėjimas, vaikai džiaugiasi tais balandžiais ir man klausimų ten begalės buvo. Šiaip, kaip šitai parodoj galvojat, ką daryt, ar pranešit mokyklom?
aišku, mes norėtumėm, kad kuo daugiau jaunimo mokyklų, kad vestų, kad eitų, kad domėtųsi, kad žiūrėtų. Čia aišku, vaikams tai yra nemokama. Čia mokytojams irgi nemokama. Čia, kad tik tai eitų, kad tik tai daugiau, kad domėtųsi, kad žiūrėtų, matytų liaudės. Mes ir per praeitą parodą nebuvo taip, kad visie mokama. Pavyzdžiui, ateina šeima. Na, aišku, ten po 5 litus yra brangu. Kiekvienam mokėt, sakom, duokit vat 5 litus ant visos šeimos, ant 2 vaikai ir 2 suaugę. Lietuviški balandžiai, reiškia, jie kaip yra vertinami, reiškia, užsienio balandininkų, ten, sakykime, Rusijos, ar tai Vokietijos, ar dar kažkur, tai žmonės atvažiuoja į parodas ir kai pamato tą lietuvišką balandį, yra susidomimas didelis, jie mato, kad tai yra kažkas tai tokio, reiškia, ko pas juos nėra, sakykime, tai jiem egzotika, ar tai vis dėlto tų lietuviškų veislių yra gan pakankamai daug ir užsienį, reiškia, kaip mes turim, sakykime, vokiškų daug veislių balandžių, lenkiškų daug, dabar jau nebe problema didelė. Taip ir gal lietuviški balandžiai pradeda jau atsirasti ir užsienį? Užsieniečiai mūsų veislės perka kai kurias pamaišymui savo veislių. Pamaišymui, kažką išvedimui, pavyzdžiui, tokius va, jie perka, žino, besarabai, čia lietuviškas nuleistas sparnis, čia taip galima, va, knygose, vienoje knygoje taip parašyta, kitoje, bet čia yra figūrinis balandis, tai jie, kad figūra, jie perka, pamaišymui, jie žino šitas veislės. Net standartų žino. Didžiausia turbūt yra žinomiausias užsienį Klaipėdos aukštas skraidžiai. Netgi Afriko juos laiko. Bet vėlgi, nusivežė juos į Afriką, nusivežė kitą šalį. Kraujui pamaišyti vis tiek, jie vėl savo įmaišo kažką tai savo, panašaus. Ir standartai pasikeičia ir visai jie gaunasi kitokie. Tie Klaipėdos aukštas skraidžiai, jie Klaipėdos krašte yra išveisti. Kartu buvo su Vokietija, su vokiečiais, norėjo ir biški ginčių tokių kilo, ar čia vokiečiai išveisė, ar lietuviai. Dabar vokiečiai atvažiuoja, jie nustebė. Vokietijoje tokių nėra, tokio lygio Klaipėdos aukštas skraidžių, kaip pas mus Lietuvoje. Jie jau kitokie yra. Parveža iš Vokietijos, bet jie iš visą net nepanašus jau. Ir gal skraido neaukštai? Ir visą, apie skraidimą jau ten nebėra tos kalbos. Bet pagrindė tai ir yra rūšis aukštas skraidžiai, tai balandžiai, kurie nu, turėtų jie taškuose skraidyti ar kaip tai. Taip. Tai sportiniai balandžiai principė. Aukštas skraidė, jis kyla į viršų, kuo aukščiau skraidyti ir kuo ilgiau skraidyti. Bet jeigu mes su vanagais nieko nepadarysime, tai mes nebeturėsim tų aukštas skraidžių. Viską yra vanagai. Mes iš viso dabar turėtumėm juos gainiuoti, leisti, jie turėtų stiprėti. Mes negalim iš viso. Iš ką tą vanagas nuneša? Ką daryti? Viskas. Problema išspręsta. Bus jie tuoj valjeriniai. Ir jie iš karto paliks visai kitoks kaip balandis. Sparnai ilgi, aukštas skraidžio, uodega plati, ilga viską. Jeigu jis neskraido, kam čia to sparnai, ta uodega, jis mažėti pradės ir viskas. Taip tos veislės turbūt ir keičiasi, principė, nuo laikymo sąlygų, nuo maisto, netgi nuo dar kažko tai. Pavyzdžiui. Genetika jų ir kinta, aš taip įsivaizduoju. Jo. Yra taip. Dabar nuo maisto. Pavyzdžiui, kai kuriuom veislėm yra aplinkakis apvadai gelsvi arba rausvi. Ir dabar kaip yra? Turi būti balti, o jie gelsvi arba rausvi. Viską ieško, viską. Pasirodo, kokiu maistu maitini. Kažko gauna ir viskas. Jeigu tu maistą pakeiti, jie prašviesėja.
Nu, tai taip čia principė natūralu ir yra, nes bet jeigu, žmogus, jeigu vien tik tai morko maitintus, irgi būtų visas morkinis, jisai labai greit pasidaro, ten bet, sultis be gerdams. Bet va, žinai, būdavo, tokie standartai. Ir negali būti, va, ir viskas. Turi viską žinoti, racioną padaryti tokį, kad jisai atitiktų ir standartus. Ir, jo. Ir visą kitą, reiškia. Nors maitinimas aplamai yra tiek gyvūnams, tiek ir žmogui iš principo. Kuo jis yra, sakykime, stabilesnis, tuo, aišku, sveikata balandžiai yra geresnė, nes įvairovė maisto tai irgi nėra labai gerai, tarp kitko. Ir jeigu, sakykime, pas vieną balandininką mes gavom balandį, visada būtinai reikėtų pasiklausti, kuom šeimininkai išėrė, nes gali net balandį skristi iš karto, jeigu jam visai kitą maistą pradėti duoti, ar ne taip yra. Jo. Iš karto pakeitimas maisto tai yra blogai. Kurio, pavyzdžiui, įvairių dabar privežamų grūdų, kokių ten nematytų. Balandis net nelesa, jis nematęs jo, žiūri ir nesupranta. O paragaut, ragauja ir vėl meta, ir vėl. Tai jeigu jį ant bado laikysis, paskui aišku pradėtų lesti. Kaip dabar paduokim batoną, seniau vaikai mes ir duonai batonu lesindomas ir lesdavo viskas. Dabar batoną lesa tik tai brangų. Jeigu jis pigus, jo nelesa iš viso. Ir taip nelesa. Lenkišką balandį parvežė, jisai lesa kažkur. Lenkiamą yra matę. O mūsiškiai lietuviškai mes, kai matyti, lietuviai nelesna ir viskas, jisai žiūri į tą batoną, kropelytę tą. Jam keistai. Ir viską. Keistai. Nu, paima ir meta. Ne. Neprimtina. O sakykim, pati populiariausia veislė lietuviškų balandžių, kiek žmonės kas ką laiko ir Lietuvoj vis dėlto, taip sakykime, ir pagal kainas ir pagal viską, reiškia, kuriuos labiausiai žmonės nori veisti lietuviškus balandžių, nes mes toj pamatysim, kad tų rūšių yra ne viena auksa skraidžia, ne, ten sakykime, yra daug jų visokiausių balandžiukų. Ot pagal balandžius, žinot kaip yra, mada. Užeina tam tikrai metai, mada, šitas yra balandis, šitie daugiausia perinimai ir didžiausia kaina. Kažkodėl. Čia jau Kauno karvelis. Kaip kauniečiai sako karvelis, pas mus balandžiai. Mhm. Jau Kauno karvelis. Va dabar pats madingiausias, pats brangiausias, jau viskas turi būti jam snapiukas trumpas, galva ketvirtainiška, akis išsprogusios. Va šičia uodega plati, va jau čia panašus. Kita parodėk, daug kita. Va jau, mat. Ir vis. Kad taip, pas lietuvius ir aišku, myli tas lietuviškas veislės ir tokius laiko ir tokius yra tikrai žmonės, kurios visą gyvenimą vien tokius pat laiko kažką tai. Bet va tokia tendencija kažkokia jokinga. Užėjo metai, viskas, tie mylimiausi, tie brangiausi. Tuos ir myli. O kodėl taip yra? Praktiškai man visada kilo klausimas. Šiaip jau paėmus, tai balandininkai jie kaip ir kolekcionieriai dar yra prieda, ne tik tai ten gyvūnų mylėtojai. Ir vis tiek tu daugiau bendravo, sakykime, su tais balandininkai žmonėm. Kodėl, jeigu žmogus nusistatė laikyti, sakykime, kažkokį tai aukšto skraidį arba paštinį balandį, jis, nu, niekaip tu jam neįpirši ten gražiausią dekoratyvinį, ten ar kokį povinį, ar kažkokį tai dar perūkinį balandį, kurie yra tikrai labai gražus. Bet vat, žmogus jis niekaip negali savęs perlaužti, jisai niekados nelaikys tokių balandžių. Jis laikys tą, ką jis, sakykime, ar čia yra kažkokia tai nostalgija, nuo vaikystės vyksta tai, ar vis dėlto yra toks hobis ir jisai dar yra, kad nori pats tą veislę kažkaip tai, kad jinai sutvirtėtų ir ją išlaikyti paprasčiausiai. Sakykime taip, pusę balandininko yra tikrai, jisai tą myli, šitą veislę, jis kitos neims. Jis visą gyvenimą, nu, kiek save prisimena, vieną arba dvi veislės laiko. Ir viskas jam niek, ir nereikia. Bet pagrindinė liaudis taip. Ir tokio reikia, ir tokio. Dabar mada tokį, jis ir tokio laiko. Yra tokio. Nu, dabar įsivaizduojat, nuvažiuoji, susitinki.
apie ką bendrauji, apie tą balandį. Nu kaip dabar bendrauti? Jis tokį laiką, o aš tokį laikau. Jau tau su tais kitais nėra ką bendrauti. Jis iš karto sakys, va, aš tokius čia mano, čia dabar patys kiečiausia, čia dabar nu, laikoma. Balandininkai, nu, žmonės, jie, aš įsivaizduoju, gamtininkai, mes, nu, jeigu aš tokią balandžią neturiu, mes galim apie šunis pakalbėti, principiai, koks skirtumas. Vis tiek turime apie ką bendrauti, arba apie nežinau apie ką. Balandininkai, vis tiek balandis. Vis tiek balandis, aš, va, turėjau, įženginę dalis. Turėjau, buvo, mačiau, pastą, tada ir viskas. Čia pagrindinė tema tokia. Viskas, aš kur, kiek... O taip nebūna, kad susipyksta ten dėl to, ką netiki, ką kalba, sakykime. Būna tokių variantų, sakykime. Taip. Irgi ir iki tokių daina, iki rimtų. Tai buvo, tikrai. Nu, tai būti nu, negali, ne? Nu, negali būti, bet jei žmogus buvo, įsivaizduoji, tai buvo tikrai. Bet būna stebuklų, ką gal iš tikrųjų buvo. Nu, tai... Gal iš tikrųjų. Dabar žmogus bet, negi netikėsi. Nu, paprasčiausia, gal jis nemoki tikinti. Nu, gal jam tai patrodo ir jisai žmogus faktiškai savotiškai yra teisus, jeigu jam buvo, reiškia buvo, nu, tai negi mes dabar įrodinėsim, kad nebuvo. Jo. Taigi, kas lėdžia, čia madą aš supratau, reiškia, tai yra madingas balandis. O tavo asmeniškai, vat, iš visų lietuviškų balandžių, kokį tu pas labiausiai mėgsti ir, reiškia, bandai tą vykslę kažkaip išlaikyti ir tobulinti. Vis tiek balandis, jisai... Geltona, va, paštini. Va, man va tokie labiau patinka. Lietuvos paštinis. Dar parašyta, Lietuvos paštinis parodinis. Čia va jų. Iš čia irgi, taip, skaičiau, vienoje knygoje parašyta iš Olandų, iš Danų, išveisti. Toliau vėl. Taip aš negaliu va dabar konkrečiai ir pasakyti. Kad žmonės nesupyktų. Va, ten parašyta taip, ten parašyta taip. Taip, principė, čia yra būtent ta tema, kai mes galim kalbėti ne apie tai, kas parašyta, o taip, kaip iš tikrųjų yra vis dėlto. Ir pagal tavo asmeninius, reiškia, pastebėjimus ir tiek metų, kiek praleidai kartu su balandžiu, tu vat, sakykime, mes ir kalbėkime apie tai, kaip iš tikrųjų yra, o ne kas parašyta. Nes jo. Vis dėlto, kas bus parašyta, tai čia kiekvienam atrodo svaip. Ką ir dažnai sakau mūsų mėlyjei, tikrai žiūrovai, jūs mažiau, kai kada žiūrėkit, aš gaunu daug visokiausių irgi skambučių, jis sako, vat, žmogus, aš mačiau internete, skaičiau internete. Reiškia, ten yra parašyta tiek nesąmonių, kad aš tu internetą net praškai paskutinių laikų net nebeskaitau. Nes ten, kai paskaitysi, tai tu nežinai, ar tu esi durnas atsivarai pasakius, ar ten tie žmonės jie kažką tai netaip suprato. Taigi, vis dėlto mes naudokime tą praktiką, ką mes patys esam savo nusistatę. Ir gyvenimo tiesa yra tokia, kad jeigu pats žinai, tai ir žinai. Ką pasakė kitas žmogus, jeigu jis to net nežino, tai nelabai mes kreipkim, reiškia. Tai dėmesį ir rimkim už gryną pinigą, kaip lietuviai sako, ne? Taigi, vat, pagal tavo pastebėjimus vis dėlto, tas vat, balandis, ką tu laikai rankose, jis tau malonus, mielas, reiškia, paukštis. Ir kas tai yra per? Vis tiek jisai paštinis. Paštinis. Pas jį yra duota protas skristi namo iš didesnių distancijų. Toliau nuvežamas, jis skrenda. Bet tai ne taip kaip pašti, taip ir paštiniam. Ne visi skrenda. Ir iš jų ne visi skrenda. Bet yra daugiau, kad jis skrenda. Įdomiau, kažkaip nuvežė jį toliau, jis parskrenda. Jis ne taip kaip paštiniai ten šimtais kilometrų skristų, bet dešimtim kilometrų jis skrenda. Ir va, dėl to jis yra paštinis. Ir jisai jau gražesnis, snapas trumpas. Jisai kuo senesnis, jo akis iš karto apauga didesnis, ten vienas yra. O šitas toks ansnapis, jis matau, aplamai yra kažkoks tai balandis kitoks. Aš kadangi nesu balandininkas ir nespecialistas tokių reikalų, aš realiai tik matau tai, ką matau, reiškia. Jau, reiškia, tas snapiukas, jisai kitoks negu anų mes matytų balandžių. Tai čia iš kur tai atsirado, reiškia, dalykas? Čia ir yra nuo paštinių balandžių, kad va ši čia, kai kvėpuoja, uždengia, kai skrenda, kad jam būtų lengviau orą imti, kvėpuoti.
kad netiesiai tai paimtų, kai skrenda ir tiesiai jam gerklę paskui vis tiek pritrauks to šalto oro. Tiesiog, tiesiog pritaikytas ilgesnėm distancijom. Distancijom per tos karpos didė, ir per čia va, jau kaip jam įtraukia tą orą plačiai. Ne taip, kad trauktų tiesiai. Ir va, vis tiek paštinis jau pas jo yra. Nesvarbu, kad tas napas trumpas, bet tas sudėjimas visos suotos yra kaip paštinis. Vis tiek. Ir tik tai jis mažesnis, vis tiek jis raumeningas, krūtinė platė, sparnai stiprus. Va čia įdomus buvo. Lietuvos burbulis. Aukštaičių burbulis. Irgi čia jis yra išvėstas iš Bucharos burbulio. Bucharos burbuliai dideli, galingi. Ir rusiškas burbulis. Ir mūsų jau čia išėjęs lietuviškas, tik tiek, kad va, kojos apžėlusas, čia va čiobas ir va ši čia yra. Dar čia razetė mes vadinam taip. Dar va, būtinai va šitas turi būti. Prieki toks čiobelis. Čiobelis toksai prieki. Ir turi burbuliuoti patinai. Bet dėja, ne visi burbuliuoja. O kodėl? Irgi. Vėl kažkas... Vėl genetiniai kažkokie. Vėl kažkas genetiniai va yra. Duk, ruda patina. Žinokit va, tas burbuliuoja, kitas yra patinas. Ne burbuliuoja. Va šitas burbuliuoja. Aš juos leidžiu lauką, dėl to jie va, murziukai, po kiemą jie visur, tada daug jie stipresni, daug geresni yra. Va čia razetė labai graži. Balandis labai toks įdomus. Tokia spalva, va tokia pora jų yra. Ir dabar, jeigu vanagas, jie ne į viršų kyla, jie staigiai slepiasi. Jie pro duris į vidų arba po mašiną ir sėdi. O jeigu jau pakilo į viršų, o tada blogai yra. O šitie, va šikai, kaip tik tai veislė kažkokia, tokia įdomesnė, jie to įslepiasi. Ir jie va dabar, kiek aš jų laikau, nei vieno nenunežia. Jie taip elgiasi. Jų elgesys įdomesnis. Jų elgesys. O kiekviena, kaip išveisia, jų elgesys visai kitoks. Ir jie tokie jaukesni. Jie iš po kiemą važia, jeigu lėlesinu, jie ateina iš rankos. Jima skanesnį grūdą. Jima iš rankos. Na kągi, mes lauksim parodos. Tikrai manau, kad jums, mėlėjai, tikrai bandysim parodyti, kas negalėsit jau atvykti į parodą pasižiūrėti. Pabandysim padaryti laidą ir parodyti, kas ten tai parodoje vyks, kaip žmonės elgiasi, kokios emocijos, kaip ką. O šiandien dar norėčiau pakalbėti su mūsų pačiu jauniausiu balandininku, kuris mums šiandien talkina, mes gal jo ir kol kas nematėm, bet jis vis, vaikas reiškia, vis padeda mums ir balandžius va paduoda. Taigi šiek tiek pakalbinsim jauniausią balandininką. Na ką, sveikas, Ramaldai. Sveiki. Ačiū tau, kad tu šiandien mums patalkinai laidai. Mes su Rimu parodėm daugumą tų lietuviškų veislių. Tiesą sakant, kaip tau pačiam sekasi nuo to laiko, kai mes matėmės paskutinį kartą, kokie yra pasiekimai, ten balandžiai gal pas tave jau vaikų, kokių tai išperino, kaip tau sekasi gyventi? Gerai, dabar yra jau 4 kiaušiniai pasidėję paštiniai, nežinau, tai gal išperins, dabar laukiu. Perda batup, tai geresnį maistą šėrti, šėriu dabar vien kukurūzų bei gaun. Nu, vien kukurūzis gal nelabai gerai, vis tiek, man atrodo, turėtų tas maistas būti šiek tiek įvairiai, ar užtenka vien kukurūzais? Sako, nelabai gerai, nes balandžiam tie kai būn tokie pageltonuoja nuo kukurūzų, akis. Nu, tai va, tai tu, nu, Rimas tavo paaiškins, kaip veis, man atrodo, tos balandžius, ane, ir jeigu įsirisiau, tai tikrai bendrom jėgom užauginsit tos balandžiukus.
Parodoj buvai tu, kai jinai buvo paskutinį kartą čia Šiauliuose? Buvau. Ir kaip, kokį tau įspūdį paliko? Klasiokų ten buvo, atėjo pas tavęs pasižiūrėti? Klasiokų nebuvo, bet paroda buvo labai didelė. Man patiko ten kaip balandžių visokių ten gražių, ten visokiausių. Po to patiko antis, tokias visokias bananinės ten antis buvo. Mandarininės. Mandarininės. Tave rodė per televiziją, vat, mes ten bendravom. Kokie įspūdžiai buvo tavo, pavyzdžiui, draugų? Nebuvo taip, kad paskui iš tavęs ten, sakykime, juoktus ar dar kažką tokio, kad tu čia balandžius laikai, va, ar kaip tik atvirkščiai dabar turi tokį biškį kaip ir pakėlimą? Nu, ten gerai, kad sako, kad gerai, kad laikai balandžius, sako, turi užsiėmimą, sako, kokį sėkį atvažiuosim pažiūrėtų balandžių. Ne, įdomėje. Ir dabar, kai bus paroda, pakviesiu visus klasiukus, kada eiti parodą pažiūrėti. Tai mokytą galėtų paorganizuoti ir visi kartu nueitumėt, vis dėlto tai pažįstami žmonės ir galbūt tai visai įdomu klasiai pasidaryti kažkokį tai renginį. Pakviesiu visus klasiukus, mokytą. Kad... Na ką, linkiu tau sėkmės, augink balandžius, galbūt pas tave namuose pažiūrėsim, kada jie įsiris, jeigu vaikiukai, būtų labai įdomu man pasižiūrėti, kaip tie balandžiukai pas tave auga. O jums, mėlyjei, ką, linkiu gerų nuotaikų. Žiema prasidėjo, už lango jau šiandien tikrai šalta. Tikiuosi, iki balandžio parodos sniegas dar nenutirps. O jeigu nutirps, tai susitiksim Bruklino prekybos centre, kur ir pamatysim balandžio parodą. Ir labai prašau, reiškia, mokytojų, visų, kurios myli gamtą ir tiesiog myli savo vaikus, ateikit, nepasididžiuokit, pasižiūrėsit, kas vyksta, reiškia, balandininkų gyvenime. Viso gero. Biopet, vardant tikros draugystės.